kaip viskas vyksta. Tai automatiškai pas ją yra per mažas kampas, būtent įsibėgėjimo pozicijoje, įsibėgėjimo etape. Va, šičia jinai per daug užkelia koją ir kulnį, ne koją, bet kulnį, per daug užkelia link sėdmens ir pas ją gaunasi per mažas įsibėgėjimo iškelimo kampas. Tai automatiškai šitas dalykas stabdo visą judesį, užilgina visą bėgimo ciklą, įsibėgėjimo. Išanalizuosim Austės bėgimo techniką. Tai visų pirma, įsibėgėjimo fazei turėtų būti kojos, grinai, pėdos ir dubens kampas, ties kelio sąnariu turėtų būti apie 60 laipsnių, šiek tiek nuo 60 iki 78. Galima sakyti, traktuoti reikia 80, bet neturėtų būti didesnis ir neturėtų būti mažesnis. Tai pasaustė yra mažesnis, 45 laipsniai, tai imant kelią kaip ašį, ne, dubuo ir pėda, jinai yra šiek tiek per daug sulenkta ir per daug eina link sėdmens. To pasekoje jinai turi lėčiausiai įsibėgėjimo 5 metrų, nes pas ją šiaip lėčiausias yra įsibėgėjimas 1 sekundės 26, tai yra lėčiausias įsibėgėjimas iš visų 4 panelių, tai todėl ir yra taip, nes jinai per mažai per daug užkelia kulnį ir išilgėja jos įsibėgėjimo laikas. Tai automatiškai, jeigu mes čia užkeliam per daug, tai mums reikia paskui jungti keturgalvį, kad išspirti koją į priekį ir paskui dar automatiškai atsispirti. O kur tu čia eini beveik 60 laipsnių kampu, iš karto tau keturgalvio jungti nereikia ir iš karto bam, atsispiri. Tai daug laiko susigaišta. Ypač per pirmus 3 žingsnius, tai automatiškai mes tiek užkeliam, gaunasi didesnis, ilgesnis ciklas ir taip gaunasi va. Op. Užkelimas. Toliau, jau įsibėgimo fazėje, tai čia automatiškai 5 metrai baiginėjasi, jau kai mes bėgam, va, čia yra kampas tolimesnio ciklo, jau automatiškai nuseklus ciklas, kur jau mes bėgam beveik pakilę, tai įsibėgimo etapas ir yra kažkur 5-7 metrai, čia jau matosi, kad jinai pakilus, tiesiog, kad dar jinai išlaiko sėdmenis. Dubenys šiek tiek atgal atkišus, tai neturėtų šito būti, dubuo kaip tik turėtų eiti į priekį ir jinai per visus 30 metrų išlaiko tą patį dubenį, tą pačią dubens padėtį. Tai šito neturėtų būti, dubuo turėtų išeiti į priekį. Tai ką mes ir matome, va, dubuo išlinkęs, čia turėtų būti šiek tiek pečiai aukščiau, o kelias turėtų būti išėjęs šiek tiek daugiau į priekį. Ką mes pamatysime toliau, va tie šitų kampų, tai automatiškai šitas kampas neturėtų būti didesnis negu 100 laipsnių. Čia dar kompensuoja, aišku, su pečiais šiek tiek, bet neturėtų būti didesnis negu 100 laipsnių. 105 dar galima, bet jau turėtų būti šiek tiek didesnis kampas. Tai va, tai kas liečia tolimesnę fazę, kai mes bėgam, būtent nuo sėklioj padėtį. Va, tai mes pagaunam iš karto padėtį, kur turėtų būti kelias, va, tiek ir turėtų būti išėjęs, kai mes bėgam nuo sėklioj padėtį, jau neįsivėgėjimo fazė, bet automatiškai, kai mes bėgam, tik tais taip galim užgreitėti, nes jeigu mes paliekam koją šičia, užlenkiam, ką mes galim pamatyti, va, tai šitoj padėtį, užlenkiam pėdą, kelias stovi su keliu vienoj linijoj, nors turėtų šitoj fazėje būti išnešimas į priekį, tą mes matom, va štai šičia, bet jau jinai yra atsispirimo pozicijoj, nebe neutralioj padėtį, va kaip čia yra, tik tai sakau, va, jinai labai kompensuoja su pečiais. Čia yra neutrali padėtis, šitoj va vietoj turėtų būti kelio padėtis, va štai šitokia, kokia yra jau atsispirimo padėtį. Ir tolimesnis, va, čia automatiškai iš karto. Jau čia turėtų dėtis pėda, o pas ją dar tik tais tiesiasi. Tai užtrunka visas ciklas daug ilgiau. Ir jinai gaunasi, kad ne tai, kad pilnai bėga, bet gaunasi toksai lengvo šoliukas ir užtrunka laiko, plus labai seikuoja energiją. Ko pasekoje ir yra ištvermės testas, šiek tiek prastesnis, kad jinai galėtų turėti. Ir varžybose taip pat gaunasi, kad jinai
pavarksta, sulėtėja, nuo to atsiranda klaidos, nes kai mes pavargę, nebesugebam racionaliai mąstyti. Ir gaunasi, kad mes prarandam visą mums suteiktą potencialą. Kas liečia iš galo austės, tai pasie gan graži technika, viskas tvarkoja, kojos neina į šoną, viskas ten pasie gražu, nėra, kad būtų kažkoks kelio užmetimas. Va, labai gražiai atsispyrimas, tiesi pėdutė, pasistato taip pat tiesi pėdutė, labai viskas gražiai. Keliukas šiek tiek metas į šoną, bet čia nėra didelė problema, įsibėgėjimas, pas visus tas keliukas metasi, viskas yra tvarkoje. Tai tuo austės.